Whisper Challenge. Na ką, jūs sveikinasi L2 Republic ir Dovi arba Dovidas. Ir šiandien mes darysime Whisper Challenge. Nesame to darę ir nežinome, kaip tai ką? Atrodo. Tai pažiūrėsime, ar tikrai tai yra taip sunku. Tu nieko negirdi. Tu girdi mane. Palauk, dabar reikia sugalvoti. Paklauskime žiūrovų. Aš lochas. Aš nuogas. Aš lochas. Aš lopas. Aš lochas. Aš lolas. Aš lochas. Aš lochas. Aš lochas. Tuos svajonės, tai vaizda, padėka mūrė, jau sena. Aš svajonę turiu. Aš. Aš važiuoju namo. Ne. Aš. Aš. Svajonė. Svajonės. Turiu. Aš turiu biškį svajonių. Ne. Aš. Aš. Svajonė. Svajonės. Svajonė. Turiu. Aš svajonę turiu. Pareka mintis, skaudės mintis, apie tavį, apie tavį. Aš. Ką? Aš. Aš. Nemoku. Aš. Nemoku. Va, iš naujo. Aš. Aš. Nemoku. Moku. Nemoku. Žaisti. Aš. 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 Nemoku. Nemoku. Žaisti. Žaisti. Ko? Žaisti. Aš nemoku. Žvejoti. Žaisti. Žaisti. Lolo. Lolo. Aš nieko negirčiu. Patikrink. Ką tu? Nieko negirdė. 3, 2, 1. Aš sėdžiu ant fotelio. Aš. Aš. Sėdžiu. Aš. Sėdžiu. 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 Šausiu. Sėdžiu. Sėdžiu. Sau. Subinę. Aš. Aš. Sėdžiu. Sėdžiu. Jo. Ant. Sėdžiu. Ant. Kambarį. Ne, ant. Aš sėdžiu ant. Foto. Foto. Aš. Aš. Iš naujo karto. Aš sėdžiu ant fotelio. Ant sofos. Ant fotelio. Ant fotelio. Jo, okay. Aš mėgstu laižyti bananus. Neprisikiš kokų pasieliaudamas. Jau taip aišku buvo, įsidėk. Tu... Nieko nesidėk, yes. Tikrai ne... ne. Bet neatskėjai. Rimtai. Iš naujo, čia. Aš mėgstu laižyti bananus. Neprisikišku. Aš... Aš... Mėgstu. Pisu. Mėgstu. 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 Priaugau. Aš mėgstu. Aš mėgstu. Pisu. Ne, pisu dar. Jis išpistas. Pa, pa. Ne. Mėgstu. Mėgstu. Ble. Be. M. M. Mėgstu. Aš mėgstu. Aš metu svorį. Aš mėgstu. Metu. Ne. Mėgstu. Mergų? Ne. Mėgstu. Aš mėgstu. Aš mėgstu. Mėgu. Aš mėgu. Nemėgu. Mėgstu.
Aš mėgau. Nemėgau. Aš mėgau pas Karolį. Medžios. Aš mėgstu. Mėg. Lietai, labai lietai. Mėgstu. Pysiu. Mėsiu. Ne. Aš mėgstu. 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 Iš naujo dar? Aš mėgstu. Mėgstu. Metu. Me. Mėgstu. Aš merga. Aš mėgstu. Moku. Ne. Mėgstu. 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 Pala, dar ne viskas. Aš mėgstu p***s b***i. Aš mėgstu laižyti. Žaisti. Laižyti. Šyti. Laižyti. Laižyti. Kisti. Ne. Laižyti. Laižyti. Bananus. Ledus? Ne, bananus. Ba-na-na. Aš mėgstu laižyti bananus. Aš mėgstu laižyti... Ne, pizė. Pala. Bananus. Bananus. Tu ne čia pasakyti? Bananus. Banana. Ja. Bananus. Aš mėgstu laižyti... Banana? Bananus. Ką? Bananus. Daug. Bananus. Aš mėgstu lažyti bananus. Aš pasidodu. Nu, šito. Bet... Banana. Ne. Aš mėgstu lažyti bananas. Bananus. Karolio kambario tapetai gražus. Karolio. Kur? Karolio. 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 Parodė ką nors. Hintą. Karolis. Karolio. Karoliui. Karolio. Karoliui. Ne. O. Karolio. Karolio. Kambario. Kambario. Kam... Kambario. Kaimas. Kambario. Namai. Namai yra dideli. Butas. Kambarys. Kambario. Karolio. Kambario. Karolio. Kambarys. O. Kambario. Kambario. Tapetai. Tapetai. Gražus. Gražus. Kada čia kambarys, tapetai, iš karto supratau. Tai ką, su jumis buvo Karolis ir Dovydas, čia buvo Whisper Challenge. Jeigu patiko šis video, nepamirškite paspausti laiką, paprenumeruokite ir parašykite komentarus, jei norite daugiau tokių video. Tai kągi, ačiū kad žiūrėjote ir sakau jums ade.